Ведешь по шелпу графа Сисишброкен и рьешь кумим с дарба. Вот дурней. Пошел по цесаке. Я. А ваш, ваш и пошел по цесаке? Ну, гарай, журим катурин. Ты, журим катурин. Кеулю фермы рекалингас обсеклинтуяс. Tai čia ponas direktorius, jeigu teisingai suprantu, tai reikės mums tratytis su keuliam? A? Čia iškreipimas? Ko tas keulės dabar nusikalto? Ne, ne, čia reikės tik tai kuilį vedžiuoti. Daugiau nieko. Nu, bet matau, kad šitas darbas jums neprie širdies. Taip, dar nepilnamečių kolonijai reikalingas prižiūrėtas. Tokios baisios išvaizdos. Ne, čia aišku, nejungi. Taip, prienų darbo biržai reikalingas direktorius. Čia aš pats paimsiu savo antrą etatą. Taip, Barberiškio sūrio fabrikui reikalingas sunkia svoris sūriams spausti. Na, čia jūsų ir dviejų neužtek. Tai va, pramogų šau Bušido rinks reikalingi du išvaizdus vyrukai. Aš jam už šitą darbą. Aš šau verslas man patinka. Oi.